Na kągi, skučiu susimu, Senek Maškutis ir šiandien epizodą, man mes esam ant Amber League žemėlapio. Tai va, jau buvo toks laikas, kai gal kokias 3-4 dienas nebuvo ruošiam fishing video. Tai va, nes žvejojau realybės video buvo. Tai va, ir šiandien parodysiu jums aktyvų Amber spotą. Tai va, šiandien esam Amberio ponde, tai yra prūdė, kas yra šiauriai jūrai, nes čia yra abarti spona. Tai va, štai. Komunas 16 habis 1 kg, visai neblogas toksai. Va, gaudom 40-133 spotę. Čia yra prūdė, kai matot, labai arti spono, kas yra žiauri nustabu ant tokio tiltuko, kai matot. Žemėlapio šitas spotas yra, dabar prieisiu čia, geriau bus. Ir jis yra B5. Štai čia va. Toksai žiauri nustabu, tiesiog. Nežinau, man jis patinka, dėl to, nes čia galima skaityti visiškai nei ketračio, nieko nereikia, tiesiog atsisponint va ten prie kafe ir tiesiog 10 sekundžių ir jūs jau čia. Tai labai nustabu ir labai aktyvus spotas. Easy Silver farmas dabar čia yra. Tai va, štai dar vienas komunas. Klipa šitam spot yra 15 metrų, tai irgi didelis pliusas, tas labai mažas klipsas. Štai trečios meškerės, nu matot, nespėjau kol kas mėtyti žuvis po žuvies. Tai va, komunas dar vienas. Ir kičatas kol kas, ne čiatinius tik 2 pagau, ne, 3. O toliau visi čiatiniai, tai va. Pasigavim visai neblogos tokios žuvies palyginus irgi. Pavyzdžiui, va, žiūrėkit. Baigai, 16 kilų komunas, 12 kilų mirroras, 6, 5, 5 kilų lederis, va, lederiai čia pasitaiko. Pakimba. Tai va, ir jų nusabus dalykas. Gaudom su classic po paprigu. Naudoju 36 kilų under the clay spalvos. Tai matot štai šitą litkorę. 70 gramų svarelis. Clay spalvos irgi, 36 kilogramų retkamų spalvos spauduką 60 cm. S1 lydžio kubliukas, tai yra large 1. Mountas yra Tour Official Cord ir gaudysim su Black Current Flavor Yellow ir Black Current Dipu. Apuatai, štai tokia susiradau pas mane inventory buvo nuseniau, tai čia yra Corn Flower, Juicy Mulberry 10 Sinking Boilis sukrašintas, Juicy Mulberry 10 Pop-up sukrašintas, irgi sinkinga, nesinkingas pop-upas. Ir Addictive kitie yra, tai Black Current with Pellets 5 ir 8 ir Attractant 5, tai yra Mulberry, tai va, štai, čia žuvis, varai, nu, neblogai, tikrai sakyčiau, kimba viskas, štai, antros meškerės dar nuo žuvis užkibo, nespėjai mėtyti, tai va, buvau šiandieną nežiūrą, bandžiau lidekos atsidaryti, bet taip ir nepagavau, tik tų plėšiau, su ne, kaip žinot, labai dabar patvi nežiūrai. Ten, kur galima pamėtėti normaliau, bet, nu, jau, medžiai visur yra virš manęs, tai labai sunku ten visur kur nors užmesti yra, tai, jau, kabinau ir nuplėšiau viską. Tai va, nu, bet va, 1 minutės, 12 žuvų, tai matot, visai normaliai, palyginus, reikės bandyti realybėj savo spiningų galbūt dabar pabandyti, nes taip, tai gaudžiau, gyvos bandžiau atsidaryti sezoną. O štai dar vienas žuvis. Gerai, dar prisitrauksim. Štai. Neblogas žuvis. Nu va, mirroras, dar vienas. Gerai. Štai kiek tu čia būsi. 13,4 kg. Neblogai. Sakyčiau, okei. Tinka. Štai, žiūrėkit žuvis ant ryčios meškerės, dar vienas čiatas, nu, kai mat, be sustaivo kyba, galiba skaiti didos, bet turiu dakti ir ryte visada. Tai va, meti ir traukia. 5,9. Štai, užmetam vėl, pritraukiam. Tai va. Nu, kibimas tiesiog nustabus yra. Ir šiaip gaudam ant šitų kukurūzų, tai jie yra gan pigus. Už, man rats, 15, gal 4 siliurio, kažkur 3, gal kažkas tokio, labai pigiai palyginus, tai va. Irgi, visai neblogai. O štai kivimas ant pirmos miškerės. Gerai. Nu, padaužė, padaužė ir paliko. Rodo šitą meškerę. Aha, ai ne, užkybo, gerai. Dar vienas žuvis, kas čia dabar užkybė. Komunas čiatas. Nu va. 3,7. Nu, toksai nėra didelis, bet nėra mažiukas. Svarbu čiatas, bent jau tai gerai. Tai va, nu, kibimas geras, tikrai yra. Tai va, bet silverį labai lengvai galit pasidaryti. Tai va, aš dabar
kaip matot, nelabai žodžiu, aš jau fishingą jau nebuvau pasijungęs 3 dienas aš jo. Tai serveris niekas nekyla, tiesiog pagaudau per video, kai reikia padaryti, arba per streamą kokį nors dar kažką. Ir ten tų serijų, pavyzdžiui, galbūt kam ir kyla klausimas buvo, ten iš komentarų taip toliau, kodėl netesiu, tai tęsiu tą seriją, tik tai ant to naujo akanto, tik tai atsiras daugiau laiko, nes tada, kai pradėjau kurti, buvo atostogas, tai laiko buvo, nes tie video labai ilgai užtruka. Tai vieną video ten iš 4 gerų valandų prasidėjau darydamas, montuodamas taip toliau, tai va, nu, dabar kai mokykla taip toliau kontroliniai ir taip toliau, tai ant žodžio nemažai laiko užtrunka. Tai va, o to laiko nelabai yra. Tai va, ir dar realybėje plus pažiūrėjau, taip toliau, tai irgi manau va, video jums padaryt, nes daugelis jūsų labiausiai mėgsta, aišku, realybės video, pačiam įdomu pažiūrėti yra realybėje. Tai va, štai. Dar vienas žuvis, mirroras. Štai. 3,5 kg. Gerai. Nu, not bad. Eisim dar kafe, pasižiūrėsim, galbūt ten koks orderis bus, taip toliau. Tai va, chatas komu nuo 3 kg, eina mirroras nuo 4 kg, frame sided nuo 4 kg, leather carp eina nuo 5 kg, trofejus komu nuo 20 kg, leather carp 30, mirror carp 25, frame sided carp 25 irgi. Tai va, štai tokie trofejų dydžiai. Ir visai neblogai, sakyčiau. Nu, per 11 minučių tiek žuvies, nuostabu. Jo, gaudom toliau. Tiesiog nespėjai mėdėt. Vieną ištraukiu, kitą užkybus. Uoj, koksai, nedidukas. Paleisiu tokį, nereikia man jo. Tegu laugo didelius ir stiprus, o paskui užkimba mum. Tai va, štai trečios jau kimba. Nu, 15 minučių 24 žuvis. Žiauriai, jo reikimą, dar vieną lederį pagau 7,7. Jau turim 3 lederis per 15 minučių, tai tikrai labai gerai. Štai trečios miškirės dar vieną žuvį turim. Ant antros, kai matote, irgi kimba. Čia net dukas komanas. Jie yra 2,3 kg. Štai galim nusimest. Tai va, metu aš bent jau iš tai šitą pirmą medžio šešėlį, kai matot, prieš mus. Va, štai čia va. Tai va. Štai atsigersim greit arbatos, kol čia kimba. Nes kažkaip mat labai neagresyviai, tai spėjau kažkas nedidelio. Galimai, jo. Dukas. Čia bus komunukas, tai gal markeris bent jau būtų. Jo, 1,9 kg, bent jau tai gerai. Jau tikėjausi iš viso bus mažiukas. Tai va. Nu, bet va, galit pabandyti dar blekurant yra kelių spalvų. Tasai kukurūzas, tai yra blekurant flavor purple ir yra blekurant flavor yellow. Tai dabar gaudom aišku su yellow, bet galit pabandyti ir tą kitą. An jo, kiek žinau, irgi kimba. Tai va, šiaip dabar amberis. Antrofei nėra labai aktyvus, pagrindė tiesiog šitam silverio kaip ir ferma labiau tokia, galima sakyti farmas dabar yra, mat va, tik tai du blutegai iš viso pagauti per šią savaitę, kas yra. Tai va, na aišku, dabar yra pirmanis, bet vis tiek, taip tai būna pilna jau iškart pagautų. Tai va, bet va, mato kukurūzų gaudo, ant šitų va, blekur flavor purple yra pagautų, ko man gaustai, kai matot. Net ne angelų, vienas yra angelų, bet trofėjus ant purple pagautas, purple tai yra violetinė spalva, angliškai. Tai va, štai pirmos dar kimba, daužo, bet paliko. Tai va, galite pabandyti didesnius kabliukus, jeigu norite, galbūt trofėjų kokį sumedžiot. Galite 4-0 susidėti, sakyčiau, ir galite pabandyti galbūt double corn uždėti dar va čia va, tik kad po du būdų. Arba galit su vienu bandyti, tiesiog su dideliu kabliuku. Manau, turėtų tikrai, pavyzdžiui, koks tai komono trofėjus, dar kažkas ateit nesunkiai, nes, nu, komono pagauti nėra sunku. Tai va, tikrai, manau, turėtų jum užkipti. Galit pabandyti, galbūt ir paims. Tai va. Šiaip eisim dabar kafe pasižiūrėsim, galbūt koks tai orderis yra. Tai va, štai, nueinam greitai mes iki kafe pasižiūrėsim, tada parduosim žuvį. Ir pažiūrėsim, kiek čia bus to silverio, tai va labai gerai. Mat, visiškai prie pat spono yra, tai labai nuostabu, niekur toliai eiti nereikia. Gerai, štai atsidarom kafe. Reikia komono, jau 30 silverio. Štai tai va, lengvai. Ir daugiau nieko nėra, tai tiesiog einam iki iš marketo. Ir pažiūrėsim, kiek čia bus dar silveriuko. Tai va, štai einam. 14 minučių 200 silverio. 300 silverio. Per 14 minučių. Su kafe. Nu, ką žinau.
10, nu čia 10 serverio mažiau, 2-9, bet vis tiek labai daug palyginus. Dar ten mano meškerių tikrai bus užkybę. Tai va, labai lengvai serveris kaupiasi, va, mat, ant dviejų jau užkybė ir dviejų matau, kad čatai jau. Tai va, ačiū, kad žiūrėjot, užkutis, nepamirštam paspausti like, subscribe mygtuko ir sutiksim kitam epizode. Iki.